Žalgirio krepšininkai paskutinių 3 minučių atkarpą laimėjo 9-0. Dabar deficitas nuo 14 sumažėjo iki 5 taškų ir reikia dar tokių gerų atkarpų per likusias 2 minutės. Varžovai turi kamuolį savo rankose. Darius Lawsonas prieš Nemanja Protičių. Prasidėjo prieš paskutinę minutę. Įtampa pasiekusi aukščiausią tašką. Žiūrovų triukšmas pats didžiausias. Ignerskis atgal. 5 sekundės. Bremeris iš labai toli. Nėra. Atkovoja kamuolį žalgiriečiai. Mantas Kalnietis į kraštą Lawsonui. Jankūnas. Yra. Štai tokios emocijos čia Žalgirio arenoje. Pauliaus Jankūno 6. taškas iš eilės. -3. Reikia dar kelis kartus sėkmingai apsiginti. Bremeris prieš jį Mantas Kalnietis. Dar viena drama. Kaune, Nemuno saloje, 5 sekundės. Bremeris prieš Javtoką, dvigubą gynybą. Nėra, bet pražanga Robertui Javtokui. Pasiseka dėl to, kad pražanga buvo netokia stipri, kad varžovas neįmestų kamuolio į krepšį. Laimiai, kamuolys pašokinėjęs ant lanko į krepšį neįkrinta. Baudas meta vienas iš tų krepšininkų, kuris gali pramesti. 68 procentų taiklumu baudas vieningoje lygoje meta Antonovas. Šiandien jis yra rezultatyviausias savo komandoje. -5, reikia 2 atakų, norint pasivyti varžovus. Lawsonas. Kalnietis, Javtoko užtvara. 2 prieš 2. Ne, Jankūnui ties 3 taškių. Komandos kapitono metimas per trumpas ir pražanga. O tai buvo labai svarbu. Tai buvo galbūt net pats svarbiausias metimas šiose rungtynėse. Iš kitos pusės negalima smerkti Pauliaus Jankūno. Jis kaip liūtas kovėsi paskutinėmis minutėmis. 17 taškų. Jis rezultatyviausias komandoje, bet žaisti reikia ne paskutinės minutės. Ne paskutinės 5 minutės, bet žaisti reikia visas rungtynes. Vitoldas Masalskis prašo minutės pertraukėlės. Jo komanda atsilieka 5 taškais ir varžovai dar mes 2 baudos metimus. Vos 47 sekundės iki kėlinio pabaigos. Nesinori sakyti, jog iki rungtynių pabaigos. Žalgiriečiai atsilieka 5 taškais ir varžovai dar mes 2 baudos metimus. Šiandien 9 taškus surinkęs krepšininkas 1 baudą prametė. Vieningoje lygoje Ivanas Pauničius meta 60 procentų taiklumų baudas. Gali pramesti galbūt antrąją. Taip ir yra. Ir pats per anksti kovoja dėl atšokusio kamuolio. Taigi reikia 2 tolimų metimų arba 3 dvitaškių. 47 sekundės. Žalgiris turi kamuolį savo rankose. Mantas Kalnietis grąžina į Tajų Lawsonui. Lawsonas įsibėgėja. Atiduoda Javtokui, šis lengvai iš po krepšio pataiko. 39 sekundės, reikia spausti varžovus. Vos jie nesuklysta. Ignerskis.
10 atakai. Pauličius. Nemanja Protičius prieš Losoną. Laisvas Ignerskis, nepataiko, bet atkovoja kamuolį varžovai. Dabar jau reikia prasižengti. Tai yra greičiausiai jau viskas. Kamuolys varžovų rankose, jie turi 4 taškų persvarą. Ir lieka tik 8 sekundės 30 minutės pertraukėlės. Prašo aikštės šeimininkų vyriausiasis treneris, bet vėlgi rizikavo žalgiriečiai. Paskutinėme epizode bandė gintis, bandė tikėtis netaikaus varžovų metimo, bet atkovoti kamuolio nepavyko, o jis atšoko labai toli nuo krepšio ir viskas baigėsi tuo, kad pralaimėtas dar vienas jau pats svarbiausias kamuolys šiuose rungtynėse. Na ir Vitoldas Masalskis po Eurolygos rungtynių, kai Žalgiris pralaimėjo Unikakai 78-85, sakė apmaudžiausia, kad pralaimėjome dėl to, kad darėme begalę daug klaidų ir nesugebėjome atkovoti kamuolių po savojų krepšių. Atrodo, kad jo neišgirdo komanda ir tas pats praktiškai dalykas paskatino žalgiriečius. O laiko liko labai nedaug. Tik 8 sekundės 30. Protičius pasiruošęs grąžinti kamuolį iš šoninės linijos. Žalgiris pažeidė taisyklės daugiau nei 4 kartus. Varžovai mes baudas, jeigu prasižengs aikštės šeimininkai. Ir išsigaudyti nepavyko žalgiriečiams po vieną. Laisvas atsidūrė Antonovas. Jam kerta per rankas Jevtokas. 2 baudos, 7 sekundės 20. Ketvirtoji Jevtoko asmeninė pražanga, 11 taškų pelnęs krepšininkas keliauja ant suolo. O baudas mes atradimas Nižnij Novgorodo komandoje. Krepšininkas, kuris su Budivelniku prieš paskutinėme mače žaidė vos 2 minutės. Paskutinėse rungtynėse su Krailija žaidė 11 minučių. Ten pelnė vos 2 taškus, surinko minusinį naudingumo balą, bet šiandien, kaip sulošė, tai sulošė su visa komanda. Vimsas. Aišku, kad leidžia varžovai taip lengvai mesti. Laikas jų pusėje. O ten jau nieko nėra. Antonovas deda iš viršaus. Mažiau nei 3 sekundės. Vimsas. Pirmoji nesėkmė Kauno Žalgirio komandos naujojoje arenoje 86-92. Pralaimėta Nižnij Novgorodo komandai ir tai yra antrasis žalgiriečių pralaimėjimas vieningoje lygoje per 4 mačus. Pirmoji Rusijos klubo pergalė. Kitas Žalgirio mačas jau bus Eurolygoje su Atėnų Panathinaikos komanda. O būtent šioje vieningoje lygoje Žalgirio krepšininkai žais dvikovą jau Latvijoje su Rygos Vefu lapkričio 7 dieną. Ir tą transliaciją matysite 19 valandą. Priminsiu visiems žiūrovams, kad rytoj jūsų laukia vieningosios lygos rungtynių transliacijos. Pirmoji transliacija bus 16 valandą 55 minutės, kai Rygos Vefas namuose susitiks su Kazanės Uniks komanda. Tai bus dvikova būtent iš šios A grupės. Na, o šią transliaciją jau tenka užbaigti. Liūdna gaida, 86-92. Žalgiris patiria dar vieną nesėkmę ir dabar sieks 3-osios pergalės jau Latvijoje dvikovoje su Rygos Vefu. Tiek žinių, gero vakaro.